Esse bicho atrai com você. Tio, calma aí. Mama, šiais laikais čiteriai. Mama, dar tokio nemačiau. Aš užkasiu, gal biškį energiją atstatysiu. Kas skanaus rašo, dėkui. Dv. Seidas sako, sveikučiai, dar tik kai kurie jungiatės, tai malonu, tai dar nesminga žmonės, kaip jums nors atrodo. Jūsų akis į ekraną. Žiūrėkite, kaip ar nečytina žmonės. Reikės vertint. Kur man nupelyti. Aš tą garsą išjungęs. Dabar čia atė visi pasisveikina. Tiesiog visi pasveikina antrą kartą naktinis kodas. Čia dešrainis. Amazing. Kaip skaniai atrodo, bet ir yra skanu. Aš gal patrauksiu Maiką biškim. Tik jūs nedvint. Sakot, valhakas eimas jau. Jis žiūri iš žemę, kas yra keista, bet po to pataiko. Tiesiai bičą taikosi. Tu juokauji. Mama, šiais laikais čiteriai. Mama, dar tokio nemačiau. Arba labai seniai jau. Mama. Ir dar žaidžia su dyglu. Ai, žiūrėk, tuos nemirė. Pistol raundą parodė, šiaip labai geri pistol raundai. Pažiūrėt šitam. Aš nesuvalgysiu, aš nespėsiu. Reikės dar vienai. Labai daug pridarė pana. Kaip pan nakties. Aš tiek pavalgęs galėtume iki ryto nemiegoti streamint. Man 7 keltis, tai kas čia yra. 6 valandas liko. Perduokit man panikėt pomidorį kažkokį neskanus. Kuo aš pana. Mes kažkokius keistus, man atrodo, pirkom čia dėl tam. Jis pagreifino dar. Kodėl mes tiek daug jo žiūrimo? Mes jau galėtume kitą eit.
Sako, žinokit, su mom negalima sakyti, kad neskanus maistas. Aš nesakau, kad neskanus, aš sakau tik pomidorai neskanus. Specifinis dalykas, šiaip viskas amazing yra. Tik yra pomidorai. Aš dėjau on jų. Ok, tai gal finalinis raundas, come on. Čia realiai bus rekordas ilgiausio. Aš kėliau stream momentą trumpiausias Overwatch'as. Šitas pretenduoja į ilgiausią Overwatch'ą. Taip pat pretenduoja ant mano kėdės, napik. Pabėg. Pabėgtų. Ta tortilija ar kažkai problemų. Užstrigo žodį. Mes stebėjomės praeitam game normaliam, kad buvo 7% hitshotas. Pažiūrėkit šito bičio hitshot reitą. 9-6. Nu tada jau tikrai susirūpini, kad cheateris. 7 tai dar. Kiek mes raundus sužiūrėjom, gal 10. Gal pridėsi Steam'ą? 10 žmonių pridėsiu šaukluo Steam. 10 žmonių pridėsiu šiandien. Taip, jis sako, aš tau donate, nes pridėsi mane, tai aš nepridėstas? Turėjau jau būt. Nu, nafig, koks čia ilgas Overwatch'as. Bet man į naudą aš actually dabar. Nežinau, ar antrą einam. Nu, čiatas. Pirmas verdiktas. Ar insufficient, ar evident beyond. Prašykit, in arba ev. Ir aš tave paspausiu. Mes po vieną darysim. Ok, pirmas yra F, akivaizdžiai. Antras dalykas šiatas. Visionas, ar buvo Valhakas something like that. In arba F. Balsuojam. Aš jūs klausiu, ką valgau dešrainį ir su bulvytėm. Matau, keli rašu in. Šį kartą aš pridėsiu savo sprendimo šiek tiek. Ar buvo papildomi dalykai? Bonnie Hopas ar kažkokį dar dalykai? Šitas šiaip sudėtingas. Manau, ačiū, aš jau baigiau. I'm done.
baigsim prikolus. Sakus, bandy bunny hopping. Aš tiesiog jam uždėsiu už tai, kad jis ant tiek daunas. Jo papildomas assistance buvo, kad jis daunas, kad ant tiek akivaizdžiai specialiai. Bibi dėl jo. So, einu šiktu. Gal einam kokią misiją padaryti? We'll be right back.